Jeigu paklausčiau jūsų, kas yra hibridinių automobilių lyderis pasaulyje, ko gero dauguma jūsų net nedvejodami pasakytų, kad tai yra Toyota. Ir ko gero tai yra tiesa. Galbūt todėl šis gamintojas taip ilgai negamino elektromobilių. Iki kol 2022 metais įvyko lūžis, o tas lūžis vadinasi BZ4X. Šiandien mes išbandom 2023 metais pagamintą Toyota BZ4X. Automobilis varomas 4 ratais, turi 218 arklio galių, dugne 71,4 kWh baterija, realiai jūs galinti nuvežti apie 400 km, na, o aišku, jokio išmetamo CO2 mes čia neturim, nes tai yra grynasis elektromobilis. Tai yra pirmoji ir kol kas vienintelė modelio karta startavusi 2022 ir kol kas jis yra gaminamas be pakitimų. O kalbant apie baterijas ir įkrovimą, tai automobilis gali būti tik su viena vienintelė 71,4 kWh baterija, tačiau versijos yra dvi. A-vada versijoje gausi 218 arklio galių, 2-vada versijoje gausi tik 204 arklio galės ir aišku, automobilis bus varomas priekiniais ratais. O maksimaliai jį įkrauti galima per 40-50 maždaug minučių nuo 0 iki 100%, nes automobilis priema net 147 kW krovimą. Automobilis taip pat 2022 dalyvavo ir Euro NCAP saugumo testuose ir pasirodė puikiai pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą, o geriausiai pasirodė elektroninių sistemų saugumo testus. Tad jeigu ieško tokio automobilio, užsukite autoplius.lt, dalį tokio automobilį naudotų jau rasit paprastose skelbimuose, na, o naujų štai tokių modelių galite paieškoti autoplius.lt naujų automobilių kataloge. Na, automobilio dizainas man kelia klausimų. Negaliu sakyti, kad man jis visiškai negražus, gal truputėlį reikia įprasti, bet kaip minimum kelia klausimų. Dienos ledai, kaip įprasta, štai čia, apačioj yra pagrindiniai žibintai, jie taip pat yra lediniai. Toyota padarė įdomų sprendimą ir ledus sujungė chromuotą juostą, kas iš tolo gali pasirodyti kaip dar vienas papildomas ledas. O bent jau man pati keisčiausia kėbulo dalis yra tai, kad visur ant automobilio galima rasti kažkokių tai plasmasių. Pavyzdžiui, ant buferio, arba ant kapoto, ant arkų ir net ant dangtelio, ant slenkščio ir net ant galinio buferio. Automobilio ilgis 4,7 metro, pripažinsiu, atrodo jis gerokai trumpesnis, prošvaisa 18 cm, tai šiek tiek daugiau negu standartiškai turi SUV. Iš detalių turim stogo bagažinės laikiklius, ne chromo spalvos. Neturim chromo aplink langus, kas suteikia papildomą žavesio. Aišku, turim tamsintus stiklus, apie plasmasės jau minėjau ir dar parodysiu gerokai per mažus atrodančius ratus. Na, o gale turim labai keistai atrodantį aerodinamikos suteikiantį ir į dvi dalis padalintą spoilerį, ledinius žibintus, kurie gražiai susijungia per vidurį led juostą ir bene pats keisčiausias dalykas man tai, čia nėra galinio valytuvo. Ir gal dažnai jo ir nereikia, bet vakar šiek tiek palijo, pervažiavau neasfaltuotu keliu ir ryte jau turėjau problemą. Na ir dar viena labai maloni funkcija, kurią jums pasiūlys Toyota BZ4X, tai yra nuotolinis automobilio pašildymas arba pašaldymas. Užtenka palaikyti AC mygtuką, automobilis nuotoliniu būdu pradeda vėsinti arba šildyti saloną, priklausomai nuo to, kokia buvo jūsų palikta ankstesnė temperatūra. Atsisėdus į vidų supranti, kad nepaisant to, kad čia viskas šiek tiek modernizuota, bet čia yra klasikinė tipinė Toyota. Ir nežinau kodėl, bet jeigu mane užrištom akim atvestų į automobilį, uždangstytų visus ženkliukus ir sakytų, koks čia automobilis, iškart pasakyčiau, kad Toyota. Bet kokia atveju turim man patinkančias spalvas, tai juodos lubos, juoda centrinė konsolės, turim štai tokių lyg treninginių apdailuojant sėdynių, štai čia ir netgi angalinių sėdynių, tai toks bendras vaizdas man visai patinka, turim juodos blizgios spalvos apdailų, bet pažiūrėkim į kokybę. Ir čia visai minkšta, bet vos įspaudus kliba. Čia irgi minkšta, bet įspaudus kliba ir traška. Čia aišku šiek tiek kiečiau jau tai, bet alkūnės gal ir neskaudės. Durinis ekranas juda. Gerai, šitas ekranas nejuda. Na, o čia aišku minkšta ir pakankamai švelnu, nes čia kažkokia tai medžiaga. Aišku, čia plasmasės kitesnės, bet čia mes nelysim, nes dėtuvės čia nėra, bet iki to mes dar daisim. O dabar pažiūrėkim, kas vyksta viduryje. Labai malonus judesiai. Na, serinės abi valdomos elektra, abi yra šildomos, kaip beje ir vairas.
Čia yra iš tikrųjų vietos prasme jos labai labai daug, nes sėdynė atsistumė labai toli, tai dabar vos pasiekiu pedalus, tai ko gero ir mažas, ir didelis vairuotojas čia galėtų patogiai atsisėsti. Vairas taip pat kilnojasi, kas liečia patogios pozicijos ieškojimą. Pačios sėdynės tokios nei labai kietos, nei labai minkštos, man tas patinka tik lyg ir vietos čia truputėlį man trūksta. Turbūt pagrindė dėl šito daikto, nes mano dešinė koja dažnai čia atsitrenkia, bet ko gero tai vienintelė problema. Dabar pereikim prie multimedijos, tai esu nekartą minėjęs apie šiek tiek senesnės kartos Toyotas, ten multimedijos būdavo, kaip čia švelniai įsireikšti, siaubingos. Džiugu, kad viskas stipriai pasikeitė, ekranai ne tik padidėjo, paryškėjo, pagreidėjo, tapo tiesiog funkcionalesni. Apple CarPlay, Android Auto veikia be laido, apskritai praktiškai neturėčiau kur skūstis aš tą multimediją, tik tai vieno dalyko Toyota vis dar neišsprendžia. Anksčiau turėjom garso tapšnoklį, dabar turim tapšnojamą mygtuką. Ir dar kart klausiu, negi ratukas nėra gerokai patogesnis sprendimas? Klimato kontrolė, dviejų zonų, ji tokia, sakykime, ankelinti dvilypius jausmus, iš vienos pusės nereikia eiti jokią atskirą meniu, o pagrindinės funkcijos tai yra temperatūra, putimo intensyvumas ar vieta, į kurią pučia, reguliuojasi fizinėmis svirtelėmis. Bet visa kita yra reguliuojama lietimui jautriom vietom, kas nėra taip patogu. Iš kitos pusės, kaip minėjau, nereikia eiti kitą meniu, tai šiek tiek lyg ir patogiau negu galėtų būti, bet ne taip patogiai, kaip galėtų būti. Ir šitoj vietoj Toyota visada beveik savo klientam pasiūlo sprendimą, kurį siūlo tikrai ne visi pardavėjai, tai yra atskiras priekinio lango atitirpinimas. Tai gali atrodyti kaip nereikšminga funkcija, iki tol, kol atsikelsit prie minus 25 ir reikės skubėti darbą. Na, dabar pažvelkime galinio vaizdo kamerą. Tai pirmas keistas dalykas, kad kamera pakankamai neryški, automobilių už tiek pinigų jinai galėtų būti gerokai ryškesnė. Antras dalykas, ekranas yra tokio pločio, kamera yra per, na, gal čiučiut daugiau negu pusę ekrano, man tas yra keista. Yra juostos, aišku, sukiojant vairą tos juostos sukiojasi, jas galima šiek tiek pakeitinėti, galima vaizdą išlenkti arba padaryti siauresniu, bet aš nesuprantu vieno dalyko, kurį jūs turbūt jau senai girdit. Kodėl automobiliai važiuojant atbulomis pypsi iš lauko, aš suprantu, kad perspėtų kitus žmonės, pavyzdžiui, vaikštančius prie parduotuvės. Bet kodėl automobilis pypsi man viduj? Aš tai žinau, kad aš važiuoju atbulom. Gi aš ir įjungiu atbulinį. Keista. Ir dar vieną įdomų Toyota sprendimą noriu jums parodyti. Tai yra pavarų permetimo iš svirtelės dabar jau tapęs ratukas. Pasispaudžia ratukas į vidurį, tada įsijungia neutrali pavara. Į vieną pusę atbulinis. Kaip jau girdit, į kitą pusę pavara važiuoti į priekį, o parkingo mygtukas yra atskiras. Gal keistokai atrodantis, bet labai patogus sprendimas. Vairuotojo ekranas yra skaitmeninis, toks jis bus visose šio automobilio versijose. Jis mažas, mielas, kompaktiškas ir rodo visuomet pagrindinę su važiavimu susijusią informaciją. Bet čia aš randu du minusus. Vienas dalykas, visos kontrolės sistemos reguliuojasi tik per vairuotojo ekraną ir tik multifunkcinio vairo pagalba. Galbūt galima būtų padaryti, kad tą galėčiau reguliuoti ir per multimedijos ekraną, kas iš tikrųjų gerokai patogiau, tai viena, o antra, vis tiek viską mes nusistatom prieš važiuodami. Ir antras nemalonus momentas yra tai, kad nusistatęs patogias sėdynės ir vairo padėtį, matau ekrano tik du trečdalius viršaus, o apatinės dalies aš nematau. Na, dabar trumpai apie vairą, tai jis pakankamai malonus lietimui, kaip minėjau, yra šildomas man. Nelabai gražus, keistai tie mygtukai išdėstyti, bet kokiu atveju pagalba valdomas tiek vairuotojo ekranas, tiek keletas multimedijos funkcijų, tiek ir adaptyvus autopilotas ar juostų palaikymo sistema ir visos kitos, kaip minėjau, sistemos. O jeigu kartais ieškotumėt, kuris jungia regeneraciją, tai ant vairo to mygtuko nėra kaip visuose automobiliuose beveik, tas mygtukas yra štai čia šone. Na, dabar dėtuvės. Tai durise yra tokios lyg ir patogios vietos įsistatyti dviem vandens buteliam ar gertuviam, kas yra pakankamai patogu. Tada telefonui turim vieną tokią atsidarančią keistą vietelę štai čia, dėl ko jinai keista, nes tas dangtelis keurai persišviečia. Nežinau, ar čia labai gerai ar labai blogai, bet taip visai įdomiai atrodo. Du padelių laikikliai, kurie užsidaro, jeigu jų nereikia. Dar viena tokia lyg dėtuvėlė telefonui, raktui ar dar kažkam. Porankis. Išsiima ir yra labai gilus, nes čia telpa dar dvi knygos. Ir kodėl jos yra čia, to jūs suprasit.
Jos yra čia dėl to, kad mes neturim daiktadėžę štai čia. Visa šita vieta yra kompensuojama štai šia vieta, kur yra dvi USB-C jungtis, viena 12 voltų jungtis ir viena dar keistesnė vieta įdėti telefonui, kuris čia taip lyg ir turi užstrikt ir akceleruojant neiškrist. Tai vietos prasme visai lyg ir gerai, bet dabar pagalvokite apie situaciją. Esate mergina, turit nedidelį rankinuką, reikia trumpam išlipti ir norite jį kažkur padėti ir įprastai mes įdėtume čia, uždarytume ir nieks jo nematytų. O jeigu padėsim čia, tai ilga pirščiam atsiranda noras biški ir kažką pasiimti iš jūsų. Na, dabar atsėdau galą, pažiūrėt, kokia situacija yra čia ir atvirai pasakius, bent jau vietos prasme, čia viskas labai labai gerai, nes mano sėdynė nustatyta labai patogiai, taip kaip aš vairuoju, mano ūgis 1,84 m. Kojom vietos yra sočiai, galvai vietos sočiai, aišku, mano sėdėsina pakankamai stati, tai šitų vietų niekas kaip ir neprilaiko, bet tai yra elektromobilių problema. Toliau, turim po kišenėlį už kiekvienos sėdynės. Langą atsidarant iki pat apačios, porankį su dviem padelių laikyklis ir vietai statyti telefonui, bet tada jūsų vaikai nematys pusę ekrano kažką žiūrėdami. Vidurinė dalis neatsidaro, bet turim ISOFIX vaikiškos kėdutės 4 tvirtinimus, USB-C 2 jungtis, jokia transmisijos tunelio ir atvirai pasakius, man vis dar yra sėdėti patogu netgi per vidurį, mano pėdom vietos yra daug ir ko gero, jeigu šoniai keleiviai nebūtų patys plačiausi, ne vieną 100 km taip nuvažiuočiau. Bagažinės talpa 452 litrai ir čia pavyzdžiui nuo tiesioginio konkurento Kia EV6 modelis tikrai atsilieka, bet pradėsiu nuo nuostabios funkcijos, kurią turi tikrai ne visi automobiliai. Išėmus bagažinės uždangalą galima pakelti dugną ir yra specialiai tam dedikuota vieta, kur galim įsistatyti uždangalą, uždaryti dvigubą dugną ir turėsim labai daug vietos bagažiniai. Taip, tai dar trumpai pakelsiu, parodysiu, kad dugnas išsigilina, jeigu šito mes dalyko čia nededam, galim truputėlį pasidaryti daugiau vietos. Turim atsilenkiančias sėdynės ir tada dugnas tampa, na, toks beveik lygus, bet čia yra toks įdubimas, tai gali būti, jeigu krovinys bus labai sunkus, kad jis čia truputėlį klius. Tariau, šonuose turim vieną kabliuką, antrą kabliuką ir kilputę, taip pat kiekvienoje pusėje turim tvirtinimų sunkiam kroviniui ir kaip ir nieko daugiau ypatingo. Na, o dabar pažvelkim po kapotu, nes turėtumėt žinoti, jog čia nieko nepasidėsit. Na, o dabar išvažiavom prasilėkti ir pradėkim nuo komforto. Tai labai dažnai elektromobiliai būna šiek tiek kietesni už modelių su vidaus degimo varikliu, dėl to, kad dugne, per visą dugną būna sumontuotos baterijos, na ir tada sunkiau padaryti tam tikrus dalykus. Tai džiugu labai pasakyti, kad Toyota pagamino dar vieną labai komfortišką važiuoklę, nes automobilis tiek per gulinčius policininkus 40-50 km per valandą greičiu pervažė maloniai, tiek duobe šulinių dangčius surenka pakankamai minkštai ir tie mano minėti per maži ratai, ko gero čia labai labai puikiai pasitarnauja. Tai čia dedu didelį pliusą. Ir visgi, jeigu kai kurių automobilių, kuriuos aš aišku vadinu turbūt Grand Tourais važiuoklės darbas, pasidaro malonus nuo automagistralinio greičio, tai būtent komforto riba su šita Toyota ko gero yra apie 120 km per valandą. Bet būkim realistai, nu kiek mes dažnai važiuojam daugiau negu 120. Kalbant apie valdymą mieste, tai man patinka labai lengvai besisukantis vairas, man patinka važiuoti su regeneracija su vienu pedalu, apie ką dar šiek tiek vėliau užsiminsiu, man patinka nedidelis susisukimo spindulys, kuris siekia šiek tiek daugiau negu 11 metrų ir aišku, man patinka tas variklio nebuvimas, kada prie sankryžos sustojam tyliai ir galim bendrauti su visa šeima. Apie važiavimą užmiestį, tai sakykim taip, vingiuotais keliukais galėtų būti pakankamai smagu, nes važiuoklė ne tik tai minkšta, bet ir kontroliuojama, o čia yra tokia reta sėkmės formulė. Ir neįsivaizduokit, kad jis bus kažkoks tai sportiškas, taip tikrai nebus, bet jis turi standumo ir tikrai duoda kontrolės. Sąnaudas, tai šį kartą vidutiniškai turėjau apie 15-16 kWh 100 km, kas yra gerai labai elektromobiliui. Jeigu, sakykim, skaičiuojant dieniniu tarifu, kiek aš pats moku už elektrą, tai 21 centą, kraunant tokį automobilį dieną, 100 km kainuotų apie 3,5 €, kas, būkim realistai, yra juokinga suma, o jeigu turit saulės kolektorius ar kraunat nemokamai darbe, tai situacija ir dar labiau pagerėja.
Na, o grįžtant prie mano minėtos regeneracijos, tai man labai patinka, kad automobilis ją turi, kaip ir visi elektromobiliai, vieną mygtuką paspaudus jį atsiranda, tai kaip dabar, pavyzdžiui, akceleruoju, atleidžiu pedalą ir automobilis iš karto pradeda stoti, grąžindamas elektrą į variklį. Keistas momentas yra tas, kad dažniausiai elektromobiliai su regeneracija atleidus akceleratorių, jie pilnai sustoja. Stabdo ir pilnai sustoja. Šį kartą taip nėra. Aš dabar atleidau akceleratorių, automobilis stoja iki 8 km, 7 km per valandą ir vis tiek truputėlį juda. Labai keistas reiškinys. Na, matomumas tai priekyje yra puikus, priekiniai statramščiai nestori, turim papildomą langelį šalia jų, veidrodžiai tokie dideli, kad viskas puikiai matosi, aišku, dizainui tai nelabai duoda pliuso, bet matosi tikrai gerai. Per vidurinį veidrodėlį vaizdas irgi geras, atlošai sėdynių tikrai vaizdui netrukdo, vienintelė vieta, kuri mane erzina, tai labai labai stori šoniniai statramščiai, kur, na, nesimato tikrai nieko ir išvažiuojant į kažkokį tai šoninį eismą, gali atsirasti ir nematomumo zona. Na, o garso izoliacija tokia tojotinė, kadangi nėra nei variatoriaus, nei variklio, tai jokio čia zirzimo nesigirdės, bet važiuojant 70 W šiuo metu kilometrų per valandą, girdisi toks vėjo šniokštimas ir aišku, prie to puikiai prisideda ir dideli mano minėti veidrodžiai, ir momentais girdisi ir rato sukibimas su danga. Žodžiu, pagerėjus, bet toli gražu negera. Na ir kaip visada, ar verta pirkti naująjį Toyota BZ4X? Žinot, jeigu ieškot būtent elektromobilio šeimai, ko gero nori sakyti, kad verta. Jis talpus viduje, gerai važiuoja ir turi didelį vieną įkrovą nuvažiavimo atstumą, o tai 3 riebus pliusai. Čiuliai, ačiū, kad mus žiūrit, neužmirškit užmesti laiko, jeigu pažiūrėjot tik pat pabaigos, pasubscribinkit ir aišku, užsukit į mūsų socialinius tinklus. Geros vasaros ir iki!